Hmm. Neįsivaizduoju, kodėl. Labai fotogeniškas. Nu ką norėtų, jisai jau aktorius pas mus. Ten net Lietuvos ryto televizija klausė, ką tai reiškia. Sakau, nieko nereiškia. Aš nenori bananų baliaus. Iš tiesų, bet tik, kad man galvą suskaldėtų. Čia daug kas fotografuoja, bet mažai kas ko paklausė. Kas labai žijo? Padaro tokią sceną, kad tu galvoji, aš gyvenu demokratinėje valstybėje. Tai norėjusi paninkėti, pasitikėkite savo piliečiais. Jie tik gero nori valstybėje, nori demokratija būtų tikra valstybė. Ir nereikėtų šitą, aš esu Aurelija. Aurelija, ačiū. Prašau. Gražu aš vandeninis, labas. Sveiki. Technologijos, ką reiškia technologijos? Aš tave stebiu, aš tave stebiu. Provokatorius. Sakė, Juozas geriau negu per televiziją rodo. Bet iš tikrųjų, žinai, va, taip nusinčia. Jonas buvo žurnas, jau prilau, kad turi šiandien radė tą Amerikas balsą, būtų įdraus.
Dabar jau čia